Augintinių studija. Laida Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams. Labą dieną, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Dominika Goldbergaitė. Šiandien kalbamės apie šunis ir vaikus, kaip auginti vienose namuose. Viena vertus, šunis gali būti puikus vaikų draugai ir kompanionai, tačiau svarbu pripažinti, kad jie taip pat yra ir gyvūnai, turintis tiek savo instinktus, tiek elgseną. Taigi, kaip užtikrinti saugius ir darnius šių dviejų labai svarbių šeimos narių santykius, kokių klaidų reikėtų vengti ir ar galima mažus vaikus palikti be priežiūros namuose kartu su augintiniais. Šiandien to klausiu savo pašnekovo, kalba Egidijus Brazys, šunų mokyklos Reksas vadovas. Labą dieną. Labą dieną. Tai galbūt ir pradėkime nuo to, kokias pasitaiko didžiausios klaidos, kai mes kalbame apie vienose namuose auginamus tiek vaikus, tiek šunis. Aš norėčiau pirmiausia pažymėti vieną svarbiausių dalykų, kur atsitinka, sakykime, bėdos tarp šuns ir vaiko. Tai pirmiausia, tėvai nekontroliuoja šitų santykių, vaiko ir šuns. Tai yra didžiausia klaida. Kad ir koks būtų pukuotas, gražus ir minkštas šuo, nereikia pamiršti, kad jis turi dantis, jis turi savo instinktus ir jis yra plėšrūnas. Nereikia gazdintis, bet nereikia visiškai atsipalaiduoti ir vaikui leis daryti su šuniu tą, ką jisai nori, nestebinti jų bendravimą. Tai kaip tuos vaikus tada įvesti į pokalbį, į santykį, nes su šunimi, kokias taisyklės galbūt reikėtų įvesti tėvams, kur yra tos ribos bendravimo? Pirmas dalykas, aš galbūt pasakysiu savo patirties. Aš dažniausia šitose situacijose ir pas mane yra nemažai klientų, kurie pirmiausia paskambina ir atvažiuoja pas mane į mokyklą, arba aš atvažiuoju pas juos ir pravedu tiesiog pirminės pamokas, šeimai, kaip elgti su šuniu, kur būna susodinami ir vaikai, ir visi klauso, ką aš pasakoju. Ką aš pasakoju, tai šiek tiek išduosiu, tai pirmiausia, aš paaiškinu svarbiausia vaikam, kaip elgtis su šuniku. Ko nedaryti svarbiausia? Kad negalima lįsti, kai šuo turi savo privačią erdvę, jisai ilsisi, miega. Kai jisai ėda, laka, kai jis turi kaulą, ne? Nelįs tose situacijose prie jo. Nepradėti su juo žaist, lakstydamam vieną gal į kitą, ar kaip ir fainas žaidimas, jis gaudo ir kanda. Vėlgi, tai nėra agresija, tai nėra pavojinga, bet tai yra labai nemalonu, nes ta šuo įpranta žaist kaip su kitu šuniu. Jis žaidžia kaip jam instinktai, sako. Tai aš parodau, kad yra žaislas, už virvutės pririštas, pavyzdžiui, kažkoks tai žaislas, kurio tas ir šuo gaudo tą žaislą, kuris pririštas už tos virvutės, o ne tą vaiką, kuris bėgioja ir kandžia, nes šuo natūraliai tą darys. Tai pirma, paaiškime apie žaidimo taisyklės, apie resursus, kas yra šunų resursai. Tai yra maistas, žaislas, vieta, teritorija, šeimininkas, ne? Kur nelys kokios situacijos, nes šuo jaunas dažniausia nori daug miegoti. Ir kai jis pavarksta, jisai būna piktas, jeigu mes prie jo lendam, kur reikia lies šunį, nes, pavyzdžiui, šunį yra jautrios vietos, jis nemėgsta, kai yra glostomas per galvą. Kai yra liečiami jo sanariai, ypač jautrios vietos, uodega, kad negalima perkambinti ir tenai niurkit jo, pūst orą į jo veidą, nes šuniui nėra malonu, vienas toleruos, kitas kas. Tiesiog paaiškini, kaip elgtis. Ar tas šuns elgesys gali priklausyti nuo jo veislės, kaip jis elgsis su vaiku, ar yra kažkokias tendencijos? Taip, nepaslaptis yra. Vienai apie tai reaguos auksaspalvis retriveris, kitaip į tai reaguos, pavyzdžiui, rotveileris, akita, ar pitbulis, ne? Pas kuriuos belgų malino, pas kuriuos stipriau išreikštas tas resursų saugimas. Tai galbūt tas retriveris kentės ir atsitrauks toliau maės, o va tie šuniukai nekentės, jie perspės iš pradžių galbūt, jeigu nepaklausysis kas. Čia yra pavojus. Tai didžiausias pavojus, aš taip suprantu, yra, kad į kas, ne? Ar dažnai pasitaiko tokie atvejai? Dažnai ir labai dažnai, paskutiniu atveju. Ir labai įdomus variantas, pavyzdžiui, reikia suprasti, kaip pavyzdys vienas, kad labai dažnai ir kita bėda būna, kai pas vaikus ateina kaimynų vaikai ir tėvų nebūna. Tai vat neseniai būdas atvejis, belgų malina sukandžiojo kaimynų vaiką, kurį vežė tiesiai klinikas, daug sukandžiojų buvo. O paprastas dalykas, kas yra belgų malina? Tai yra saugos tarnybinis šuo, ką jis daro, saugoja.
ir tas vaikas, aš neatsimenu tiksliai situacijos, ar bėgo, ar kažkas taigi padarė, ir ta šuo sureagavo, o vaikai buvo vieni. Ir visi buvo įstikinę, kad jis su juo saugu. Taip saugu, bet tai yra tarnybinis šuo, kur tam tikrose situacijose jis reaguos kitaip, negu, pavyzdžiui, tai ten būtų buvęs auksas palvis ir tėvirs, kaip sakau. Ne? Tai yra tokios tendencijos tarp veislių ir čia yra svarbiausia, kodėl negalima palikti vaikų be priežiūros, ypač tokiais kaip tarnybiniai šunys, vokiečių aviganiai, belgų malinoa, japono, amerikiečio, kitos, netgi spanieliai, kaip kurie netiki, bet būna agresyvus, prancūzų buldogai. Tai visgi pasitaiko tokių atvejų, kai šunis tampa pernelyg agresyvus ir kitų atžvilgių, ne, tampa tokie kaip sargai saugodami tą vaiką jau po to, kai jie susidraugauja, ne, ką daryti tokių atvejų, jeigu išsivysto tokia agresija šuniui? Pirmas dalykas, geriau iki jos yra nedaryt ir žinot, kokia yra prevencija, tai pirmiausia, kai tas atsitinka, tai jau mes dirbam su pasekmėm. Tai be trenerių pagalbos profesionalių labai sunku pasakyti žmogui, ką daryti. Tiesiog pirmiausia kontroliuoti situaciją, neprileidžiant prie vaikų. Ir yra toks elgesio keitimo, sakykime, metodas, kai tu nujautrini per atstumą, skatini užtinkamą elgesį šunį, kai jisai nepuola matant tą vaiką, kai šalia tas vaikas asocijuoja su kasneliu. Tokias metodikas naudojam. Bet tą žmogui, kuris neturi patirties, tikrai yra labai sudėtinga padaryti ir net papasakojant, padaryti vis tiek būtų sudėtinga. Tai reikėjo profesionalo pagalbos, nes ta agresija, kai nuina iki agresijos, labai labai sudėtinga. Bet iš kitos pusės aš daugeliu atveju, kai esu dirbęs su agresijos atvejais, tai labai daug problemų įsisprendžia, kai žmonėms tiesiog paaiškinu, ko nedaryti, ko vengti, kokius pašalinti, sakykime, resursus, kad šuo to nesaugotų, nedarytų. Ir net nereikia jokio ypatingo elgesio modifikavimo. Tiesiog. Jie žino, ką daryti ir ko nedaryti. Kai pakeičia savo, kaip šeimininkai, elgesį arba vaikų, pasikeičia šuns elgesys. Nu, kaip pavyzdys, vat, buvo viena dabar situacija, kai šuo ėsdavo kaulą, greuždavo jį, ir šeimininkai, kai eidavo, urgsdavo ant jų ir bandydavo jau kast. Kodėl tas atsitiko? Todėl, kad gatvėje, kai buvo numestas kaulas, iš jo atiminėdavo. Tai labai geras pavyzdys, čia buvo vienam seminare. Įsivaizduokit tokį jausmą, kaip šuo supranta, kaip, pavyzdžiui, jūs valgote McDonald'e hamburgerį, aš prieinu prie jūsų ir paėmu ir nubėgu. Reakcija įdomi, ne? Tai va, jūs irgi reaguosite agresyviai. Tai čia tas pats. Tai šitoje situacijoje mes tiesiog pakeitėm elgesį. Kai pakeitėm, tai tiesiog, kai jisai greuždavo kaulą, pro šoną judėdavo tie šeimininkai ir jam mesdavo mėsos gabaliukus kainius. Maždaug per 2 savaites problemai įsisprendė ir tų mėsos gabaliukų jau nemeta, bet kai jie praeina, jis jau nesaugo to kaulo. Nu, kaip pavyzdys. Vienas iš gydymo būdų. Mes nemažai kalbam apie tai, kuo šuo gali būti pavojingas vaikui, bet ar vaikas gali būti pavojingas šuniui, ar pasitaiko tokių sužalojimų, galbūt tiek fizinių, galbūt su mytybos susijusi, kai vaikas duoda kažkokio netinkamo maisto šuniui, ar būna tokių atvejų? Čia retesni atvejai, dažniausiai šuo sužaloja vaiką, bet taip, kas liečia su maistu, mes galime, aišku, kad šuniui pakenkti. Jeigu mes duosim šokoladą, saldumynų, vynogių ar riešutų, mes labai pakenksim šunio sveikatą ar netinkamo maisto, sakykime, kai vaikai, pavyzdžiui, vieni lieka, jis vaizduoja, kad pašers šunį kažkokiu tai netinkamu maistu. Nes šunio maistas turi būti šunio maistas. Tai taip, tuo gali pakenkti netinkamai duodami kažkokius tai pavojingus maisto gaminius mūsų. Bet ar apskritai galima palikti vaiką vieną su šunimi ir galbūt nuo kokio amžiaus galima tą daryti? Aš galvočiau gal ne tiek nuo amžiaus, kiek nuo vaiko supratimo, kaip elgtis su šuniu. Ir nuo tėvų išauklėjimo vaiko, kaip su elgtis. Aš gal taip akcentuočiau. Nepažymėčiau amžiaus. Nu, aišku, kad amžiaus turi savo, sakykime, ribas, bet aš daugiau galbūt akcentuočiau tai, kad tėvai turėtų vaikui paaiškinti ir išauklėti, ką daryti ir ko nedaryti, kur nelys. Nes dažniausiai čia yra bėda, kad tėvai palieka savo vaiką šunį, o jie savo. Va čia yra didžiausia problema. O ką daryti tada vaikui, jeigu jisai nori žaisti su šunimi, ar ne, bet šuo atrodo, kad jam lyg ir yra neįdomu, ar jisai yra šiek tiek tingesnis, kaip tą vaikui ar ne išaiškinti? Sakysim, tose situacijose žiūrint su kuo ar kaip jis nori žaisti, galima tą žaidimą pakeisti, pavyzdžiui, tam tikras komandas, galbūt šuniukai išmokyti komandas ateik pas mane, ten lies kranką, atsisvies, irgi bus tam tikras žaidimas ir kas dar geriau, toks santykio užmezgimas per resursą šunio maistą
ir vaiko, sakykime, santykiai, kas labai gerai vaikui, dėl ko jisai, sakykime, gauna ir pasitikėjimą savim, kad jisai gali kažką išmokyti, kažkas jo klauso, kad jisai geba jį kontroliuoti. Ir tai gali būti puikus žaidimas. Maisto pagalba, skanėstų pagalba, jo pačio maisto vietoj to, kad pašerti duotųsi dėti šuniukui maistą per tam tikrus komandas. Ir tai puikus žaidimas, kur šuo labai labai norės daryti. O kokie dar yra žaidimai, kokie galbūt yra saugus vaikams? Saugus žaidimai yra tada, kai, sakykime, šuniai, pavyzdžiui, kamuliuko pamėtimas, ten pririšto daikto šuniai davimas gaudimo, pavyzdžiui, to pačio maisto kasnelių pamėtimas ant žemės ir sakymas, ieškok, kaip pavyzdys, ne, kur nėra pats vaikas, kaip, sakykime, tas skandžiojimo objektas, visi šitie žaislai. Tai šuo, sakykime, turėtų žaisti su žaislais, o ne su tuo vaiku kandžiodamas. Čia yra esmė. Nedasileisti tu to. Jūs paminėjote, ne, šiek tiek ir dresūros elementų, kaip žaidimo, ar ne, man iškart kilo tokia rizika, kaip užtikrinti, kad vaikas neišdresiruoja netinkamo arba nenorimo šuns elgesio, pavyzdžiui, kaip valgymas nuo stalo, ar ne, ar nutinka tokiu atveju? Nutinka, bet, sakykime, aš to nepabrėšiu, nes šiandien nėra lemiamos klaidos, kas, sakykime, atsitiktų, tai... Sakykime, davimas nuo stalo šuniui maistą, kai jisai sėdi ant žemės, aš nematau nieko blogo. Svarbu yra kontekstas, kurio momentu šuo gauna maistą nuo stalo. Ką aš noriu pasakyti, jeigu jis prašo, loja, cypia, šokinėja ir tu jam duodi, tada tu jį išmokai daryti tą patį veiksmą vėl ir vėl. Bet jeigu jis cypia kaukia, bet negauna, jis atsisėdi, ramiai laukia ir sėdi ir aš jam duodu. Tai kontekstas yra kitas. Aš skatinu jo ranų elgesį, kai jis mato maistą, sėdi prie stalo ir gauna maistą. Tai čia kontekstas. O kaip žinoti, kada vaikui jau galima duoti vedžioti šunę, ne? Jau savarankiškai, net ne tik būti namuose, bet jau išeiti ir į lauką? Pirmas dalykas, tai, sakykime, priklauso nuo vaiko amžiaus, nuo šuns amžiaus, nuo šuns veislės, nuo šuns dydžio. Daug faktorių, labai sunku pasakyti vienareikšmiškai. Nuo vaiko sąmoningumo, nuo vaiko žinių, kaip elgtis su šuniu. Čia faktoriai pagrindiniai. O tokio, kad konkrečiai amžiaus, žinoma, galbūt aš sakyčiau taip, pas mus į mokyklą, kai ateina, mes visada rekomenduojam, kad jeigu nori vaikas susimenėti su šuniu, dėl saugumo mes rekomenduojam, kad vaikui būtų 12-13 metų. Visgi aš dar paklausiu apie amžių, jeigu kalbėti apie naujagimius, ar prie jų šunų visai nereikėtų prileisti, ar galima prileisti tam tikras tik tais veislės, ne, kurias minėjote, galbūt labradorai, ar ne? Ne, aš neseniai buvau vienam tokiam susitikime, asmenėse treniruotėse, kur būtent gimė kūdikis ir tie žmonės turėjo Staffordshire terjerą. Ir nereikia bijoti, Staffordshire terjerai dabartiniai tikrai yra iš veislynų labai draugiški ir labai geri šunys. Nereikia lyginti jų su kaip su agresyvia veisle, kas dažnai daroma. Tai mes darėm supažinimą, būtent kūdikio, ką tik gimusio šeimininkai paprašė, kad jie nerimavo, nes kai vaikiukas tas verkdavo naktimis, jisai šiek tiek nerimaudavo šuo. Tai nebuvo agresija, jis nerimaudavo, nes tai buvo kas naujas, nesupranta, kas tai yra. Ką aš rekomenduoju, tai pirmiausia, laikant vaiką prie savęs saugiai, prileis šunį ir duot kojites vaiko apuostyti. Ne veidą, ne kažkur, nepaliekant be kontrolės, apsiuostyti. Ir pirmiausia, matant, kontroliuojant situaciją. Jeigu šuo tas buvo vyresnis, elgiasi ramiai, tiesiog uostos ir atsitraukia, jam pasidaro įprasta. Jeigu jaunesnis šuo, aš galbūt supažindyčiau šunį per, kaip sakiau, tą baby cage, vadinamą tokį kaip narvelį, kad išlietų jisai užuostų, pažiūrėtų, pamatytų, kad tiesiog taip yra, tas bus. Bet aišku, jokių būdų, nei trumpam nepalikti kūdikio vieno su šuniu ir nepasilikti taip, kad jis artėtų prie jo kol kas. Jokiais būdais, palaipsniui pratinant. Privedant galbūt su pavyzdžiui, duodant tą posėdį, bet iš saugaus atstumo. Skatinant, kai kūdikį mato, duodant šuniui maistą už tai, keliant geres asociacijas, nes šuo taip mokosi. Bet būtinai reikėtų supažinti nuo pat pirmų dienų vaiko gimimo. Taip. Ir paprastai viskas būna greitai ir gerai supažindinti.
O kalbant apie pirmuosius tokius ženklus, kad šuniui nepatinka, kad jisai tampa neagresyvus, kai vaikas jį provokuoja, ar tai įprastiniai ženklai urzgimas, ar dar galima tai pamatyti iš anksčiau, kaip pastebėti, kad šuniui nepatinka, ar ne, nes jisai gali būti tikriausiai iki tam tikros ribos kantrus ir tada staiga atlikti kažkokį veiksmą, kuris gali būti žalingu. Pirmiausia, ką jūs išvardėjot, tie ženklai kaip urzgimas jau priskiriami raudonai linijai. Yra tokios linijos, kaip vadinamos, kurios jau peržengiamos po to urzgimo, eina kandimas. Tai čia jau tokia tarpinė tarp kandimo. Tai jau čia į galą. Pirminiai ženklai būna kitokie. Pirminiai ženklai, kaip pavyzdžiui, žmogų, vaikas nori apkabinti, šuo vengia kontakto, bando ištraukti galvą, bando atsitraukti, bet vis tiek jį persukia, bando nueiti pakeisti kitą vietą. Kasytis tuo momentu pradeda šitam kontekste. Apsilaižyti dažnai, žiovaut, suktis ratu. Tai yra pirminiai streso ženklai, kad nėra gerai. Įsitempt, raumenys įsitempia, akis tokios pasidaro įtemptos, tokios kaip pabalę. Tai yra ženklai, kad reikia atsitraukti. Dažniausia tai būna laižymas, žiovaujimas. Bet būtent šitam kontekste, reikia pamiršti iš to kitam kontekste. Bet čia yra pirminiai streso ženklai, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Ir tai labai, labai svarbu, kad neperžengt tokį toliau ribų urzgimo, po ko seka kandimas. Nes jeigu taip, sakykime, buvo labai geras pavyzdys mums per seminarą, tai rodė reporteris Amerikoje, apkabino vokiečiai aviganį, tiesiog jį apglebė ir ta šuo rodė būtent tuos ženklus. Tai yra apsilaižyma dažna ir po to sekė urzgimas trumpas ir iškart kandimas. O ką daryti, jeigu pats vaikas bijo šuns, ar irgi čia turbūt reikėtų kažkokį santykį bandyti megsti, ar palikti juos atskiruose kambariuose, ką daryti? Pirmiausia, socializuoti ir nujautrinti vaiką šunim. Tai mes tokių, kad pavyzdžiui, turėjom vaikų, kaip pas mus į grupinės treniruotės atsiveždavo žmonės, savo vaikus, ir jie tiesiog sėdėdavo ir stebėdavo treniruotę. Toliau mes, sakysime, paprašydavom, kad tie vaikai prieitų prie jiems atrodančio saugiausio šunio ir jie pabandytų atlikti keletą komandų, jau tie šunys dažniausiai būdavo išmokyti, paduot kasnelį, prabandyti, pravest šalia, paliest, paglostyti. Jeigu nenorėdavo, gerai, nereikia, ateikite sekančią pamoką, pažiūrėkite, nujautrit, paruošti vaiką tą. O ar reikėtų vaiką įtraukti į tuos kasdienius šuns priežiūros darbus, maitinimą, sušukavimą, plovimą, kuo tai yra gerai galbūt, o gal blogai? Būtinai. Pirmiausia, skatinama vaiko atsakomybė. Atsakomybė už gyvūną, priežiūrą, kas gyvenime jam tikrai pravers ir pradės. Tai labai svarbios savybės vaiko ūkdymus. Atsakomybė, meilė, štikimybė, jeigu galėtų tam šuniui. Rūpinimasis juo, tai yra labai svarbus dalykai. Ir geri dalykai. Ūkdo pasitikėjimas savim vaikų, ta šunio vedžiojimas, kad jis kažką turi. Gerina emocinės, sakykime, vaiko savybės, netgi yra toks dalykas, kaip padeda skaityti vaikam, kurie neskaito. Aš turiu kaniterapijos tokius užsiemimus, kur mano išlaikyti, pas mane laikia egzaminę šunis, jie eina į viešas bibliotekas ir vaikai, kurie turi problemų su skaitimu, ir ten atvedama šuo, kuris susilaikęs tą egzaminą, ir ten jis šuniui skaito knygutę. Ir tai motyvuoja. Na, tai pabaigai tuomet toks apibendrinimui klausimas. Mes uždėjome jau pradžioj laidos akcentą, kad tėvai visgi yra atsakingi už šių darnių santykių kūrimą. Tai paskutiniai patarimai, apibendrinant, ką reikėtų daryti, jog vaiko ir gyvūnų santykis būtų geras. Pirmas dalykas – turėti žinių, kaip elgti su šuniu, kaip jį auklėti, ką daryti ir svarbiausia, ko nedaryti. Kitas dalykas – nepalikt vaiko ir šunio vienu be kontrolės. Ir žinot, kaip šunį tą mokyt, kaip su juo elgtis, kaip įtraukti vaiką į tą, sakykime, jų bendrą gyvenimą. Išmokyt vaiką, kaip žaisti su to šuniuku, kada nelys prie to šuniuko. Paprasti atrodo dalykai, bet kartu ir labai sudėtingi, kurias reikia žinot, nes reikia žinot šuns psichologiją. Tai arba turim patys susirinkti informaciją, kas dabar galima padaryti. Facebook'ose grupės, kaip sakiau, yra YouTube'e labai daug filmukų ir visur kitur. Bet aš manau, kad tiesiausias kelias yra nueiti ir pasiklaus pas kinologus, pasimti kokią pirminę pamoką, daug pinigų neišleisit. Bet dažnai man klientai sako,
kur aš buvau, kai buvo jisai mažas ir nebuvo problemų. Visi tie patys, sakykime, girdžiu tos pačius va, pasakymus, kurie turi problemų. Na ką. Na ką, tai ačiū Jums tuomet labai už pokalbį, už tikrai prasmingus patarimus. Klausytojams linkime išlikti saugiems, ar ne? Ir primenu, kad eteryje kalbėjo Egidijus Brazys, šunų mokyklos Reksas vadovas. Prie mikrofono buvo Dominyka Goldbergaitė. Likite prisijungę. Augintinių studija. Laidą Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams.